Sveiki, gerbimieji Lietuvos futbolo žiūrovai. Šiandien mes su jumis tinkame štai tokioje gražioje vietoje. Jonava, jeigu bus galimybė, ir tikiuosi, kad bus galimybė išeis dar kartą Mingu. Ir štai toks momentas. Čia Ernestas Mickevičius, netoli baudos aikštelės, labai perspektyvi ataka. Denis Žebžikovas jau baudos aikštelė, smūgis tiesiai į vartininką prie švenčiančių jonaviečių. Ir štai, pirmasis įvartis krenta į lietuvių vartus. 6 numeris berods. Nazaras Gavriliukas. Jeigu gerai supratau, tai suveikė toks ukrainietiškas duetas. Lietuvių ekipos vartus. Labai panašus pakėlimas. Žaidėjas, priminsiu. Perimtas kamuolys, Lymenvu ir 2-0. 2-0, trečias kartas nemeluoja, čia kalbant individualiai apie Lymenvu. Geras, Hamedo. Ir dar viena pavojinga situacija, Sidas Mačaitis. Šį kartą atrodo, kad gelbsti savo. Pasakyti, kad tiek daug progų jau sukūrė legionieriai, kad tenka kitoje lapo pusėje rašyti. Dar vienas smūgis ir rikošetas kampinis. Štai tokia ataka ir lietuviai buvo visai netoli bent jau pirmo įvarčio. Smūgė į vartus pats. Ta beje jis irgi jau įrodė rungtynių metu, gali puikiai daryti, o čia skrenda dar vienas įvartis. Dar vienas įvartis, vėl mušamas galva, na ir 11 numeris. Didelių šansų taip pat Petkevičius neturėjo. Ir taip atrodė, kad jeigu ir taip. Ir štai Misiūno smūgis, labai pavojingas smūgis, bet kamuolys pralėkė visai greit. Lentos taip pat nėra. Martyno Vasiliausko dirbinga šalia baudos aikštelės. Perdavimas išorinė pėdos dalim ir kiek nedaug trūko Danieliui Misiūnui. Bilovo. Perdavimas į aikštės vidurį. Čia nuošalės nėra ir šansas. Stelmokas. Kairė koja. Perdavimas ir nėra nei įvarčio, nei rezultatyvaus perdavimo. Na ir šią tokia apmaudžia turbūt lietuvių ekipai gaida ir baigėsi šios rungtynės. 3-0 laimėjo legionieriai.